Labas, šiandien norėjau pakalbėti apie žiemą, apie tai, kas dabar dedasi už lango. Nekreipkit dėmesio, mano makiažas labai pavasariškas, nes norėjau išbandyti naują šešėlių paletę. Tai, bet dabar yra gūdi žiema, yra žiemos vidurys, yra vis didėjantis šalčiai, didelis vėjas. Tokiu metu reikia ypatingai rūpintis savimi, savo oda, plaukais ir šiaip bendra savijauta. Norėjau šiandien pasidalinti keletų gairių, kaip elgtis su savimi, kaip atsigauti po šaltos dienos arba pusdienio lauke. Tai va, norėjau pašnekėti apie žiemiškus produktus, kaip odą paruošti, kokias priemonės reikia naudoti, ką naudoti, jeigu jau reikia nušalusią, išsausėjusią odą gelbėti, kaip galiausiai atsipalaiduoti, atsigauti, sušilti po gero šaltuko ir po sunkios dienos, pusdienio, vakaro, nesvarbu, lauke. Kaip visada, visi produktai yra iš Drogas parduotuvės, viską galite rasti tenai ir viskas, ką bandžiau, man labai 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 patiko. Pradėkim nuo odos. Šį kartą nuo veido odos pradėsiu, nuo odos paruošimo. Čia turiu tokią naujieną. Tai yra Lumene Arctic Hydra Care yra linija. Yra vat, 4 produktai. Pradėkime nuo to, kas man labiausiai patiko iš visos šitos linijos, tai yra pakių kremas. Lumene Arctic Hydra Care pakių kremas ramina, drekina, tinka sausai ir jautriai odai ir padeda sumažinti raukšlėles, ypač atsiradusias nuo išsausėjimo ir nuo dehidratacijos pakių zonai. Tai aš visada naują produktą veidui bandau, pirmą kartą bandau prieš miegą nakčiai ir tada ryte tikrai matai rezultatą, ar jisai veikia ar ne. Ypač jeigu ir prastai miegi ir atsikėlus vis tiek atrodo geriau negu nuėjus miegot. Tai faktas, kad produktas tikrai veikia. Šitas pakių kremas mane labai nustebino, nes tikrai rezultatą mačiau jau po pirmo panaudojimo. Ir naudojau kokių porą savaičių ir tikrai matau, kad pakiai tapo daug gražesni ir lygesni. Ypatingai sausų pakių savininkės, jeigu esate susidūrusios su problema, kai neišeina parinkti gerai maskuojančios priemonės pakiams, nes tos, kurios ypatingai gerai maskuoja, jos dažniausiai būna gana sunkios ir tada jau netinka sausų pakių savininkėm, tai šitas dalykas labai labai puikiai paruošia pakius stipriam maskavimui, stipriai priemoniai. Tikrai labai labai rekomenduoju išbandyti. Kitas dalykas iš Lumene Arctic Hydra Care linijos yra serumas. Serumas suteikia terminio streso apsaugą nuo dehidratacijos, kurią sukelia temperatūros pokyčiai, tinka sausai ir dehidratuotai odai. Jeigu dar nežinojat, tai tvarka šitų produktų naudojimo tokia, kad nuprausus, nuvalius veido odą reikia naudoti serumą ir tada viršaus galima naudoti veido kremą, kai serumas kažkiek susigeria. Tai šitas serumas tikrai pakankamai lengvas. Nežinau, kodėl parašyta aprašyme, kad tai yra aliejinis serumas, nes jisai yra man toks daugiau pienelio tekstūros serumas, tikrai visiškai aliejaus neprimena ir absoliučiai neapsunkina odos ir visiškai neriebalina. Nežinau, kodėl vadinasi aliejinis, labai keista. Bet drekina tikrai tikrai nuostabiai. Ir netgi kartais, jeigu tokia diena, kad oda nelabai išsausėjusi stipriai, atrodo, kad netgi padrekinimui tikrai pilnai užtektų tik serumą. Tai aš įsivaizduoju, jeigu yra oda mišri, normali, tai gal netgi ir užtenka ir serumą. Reikia, aišku, pamėginti. Gali būt, kad tada reikės anušaus galbūt labai super lengvo drekinančio kremo arba gelio, tarkim. Bet tikrai labai labai fainas produktas. Visiškai neturi jokio erzinančio kvapo ir tikrai labai labai gerai paruošia veido odą šaltai dienai. Ir kaip ir minėjau, ant viršaus jau tada reikia naudoti veido kremą. Aš čia turiu dieninį kremą. Jis yra pakankamai skalsios tokios tekstūros. Bet nėra sunkus, jis nėra riebus, kad būtų sunku įsklaidyti. Jis labai lengvai išsisklaido ant odos. Padeda atkurti drėgmės lygį, teikia atgaivą dehidratuotai, išsausėjusiai odai, pašalina tempimo pojūtį. Ir vėlgi, kaip ir serumas, apsaugo odą nuo temperatūros pokyčių ir nuo streso odai, kurį ir sukelia tie temperatūros pokyčiai. Tai tikrai labai gerai drekina ir labai gerai paruošia odą makiažui.
Netgi nesinori kartais ir primerio, nes tikrai atrodo oda labai labai gerai padrėkinta. Ir paskutinis šios linijos produktas yra Arxie Hydro Care Rich Lip Cream. Tai hidratuotoms ir suskirdusioms lūpoms iškart suteikia atgaivą, lūpų oda pamaitinama ir tampa glotni. Labai keistas produktas dėl to, kad tikrai nesu įpratusi ant lūpų tepti kremą. Nemeluoju, čia yra tikrai tikras kremas. Jis toks yra labai riebus, labai sunkus ir ant lūpų tikrai atrodo, kaip būtum užsitepusi kremą, veido kremą. Ir tokio sunkaus veido kremą. Tai reikalas tas, kad jisai veikia tikrai puikiai. Prieš porą savaičių mano lūpos buvo nepaaiškinamai sausios. Sausos nieko negalėjau aš jom padaryti, kad išgelbėti joks lūpų balzamas neveikia. Ir šitas produktas tikrai padėjo. Bet reikia labai labai priprasti prie tos tekstūros, nes tikrai labai keista. Visiškai kitoks jausmas, negu naudojant kokį nors lūpų balzamą. Tai va, tai, bet vis tiek rekomenduoju labai išbandyti, jeigu jūsų žiemą lūpos tikrai krečia pokštus. Toliau kalbam apie pasiruošimą ėjimui į lauką ir į šaltį. Nepamirškit, kad reikia pasirūpinti plaukais ir galvos oda, jeigu ir ypač reikia rūpintis, jeigu kaip ir aš nemėgstat nei kepurių, nei šonų. Žinokit, atradau dėl to, kad beveik niekada nenaudodavau ir kažkaip neturėjau nei geros, nei jokios nuomonės apie Head & Shoulders produktus. Tai išbandžiau tokią Head & Shoulders Supreme Moisture liniją. Prisiminti vieną dalyką žiemos metu, kad ieškoti priemonių, kurios ypatingai gerai drėkina, kurios maitina ir kurios turi gerų visokių aliejų savo sudėtyje. Tokių kaip argano aliejus, migdolo aliejus, avokado aliejus. Jie labai labai gerai padeda atsigauti odai. O šitie būtent yra priemonė su argano aliejum. Šiandien galvą išsiplojau iš tom priemonėm, nesimato absoliučiai jokio plaukų pasišiaušimo, nes jie man mėgsta tokie visur per visą ilgį tokie šiek tiek pasišiaušti, pasipūsti. Tai šito dalyko nėra, daugiau nieko nenaudojau apart šampūno ir kondicionieriaus. Ir išdžiuvo jie man natūraliai. Tai va, tai labai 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 džiaugiuosi ir tikrai nesitikėjau tokio gero efekto ant plaukų. Ir priemonės tikrai yra labai nebrangios ir tikrai labai vertas dėmesio, nes tikrai, kaip matot, labai gerai padrėkina tiek plaukus, tiek ir galvos odą. Ok, judam toliau. Judam toliau apie palaikymą, apie pastovų priemonių naudojimą žiemos metu. Tai yra vienas labai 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 svarbus dalykas. Ypač, jeigu kaip aš mėgstat pamesti pirštinės arba nepasiimti jų, tarkim, palikti namuose. Kremas praturtintas į Lang Lang, Mauricijos aliejais bei apelsinžiedžių ekstraktu. Maitino, atstato, stiprina nagus. Vėlgi priemonė su labai gera sudėtim, labai faina konsistencija, tokia nei per riebi, nei per skista. Pripažinkim, lengvi rankų kremai, lengvos tekstūros rankų kremai žiemą nei velnio nepadeda. Sakyčiau, tekstūra šita vėlgi 100 balų, labai labai gera, labai greit susigeria. Ir vis tiek jauti tokį pamaitintos odos pojūtį ir tikrai labai labai gelbėja, kai rankos nušala ir labai labai skaniai kvepia. Labai skaninkia. Bet čia yra toks kvapas, kur patiliukais būnant biure pasitepsite rankas. Tikrai kolegės paklaus, kas čia taip skaninkia. Tikrai labai labai geras rankų kremas. Jeigu jau vis tiek sugebėjot nušalti rankas ir rankų kremas negelbė, bent jau ne iš karto, vis tiek rankų kremas negali taip greit pagelbėti, reikia bent kelių raundų, kelių patepimų, tai gali išgelbėti rankų kaukę. Man labai patinka korejietiškos kaukės. Tai aš išbandžiau Violet Flower Hand Mask Intense Moisture. Tai vėlgi, jeigu rankos nušalo, neužsidėjotų pirštinių, galvojat, kad nebus taip šalta ir vis tiek grįžtat, rankos suskirdusios ir skaudžios ir jautrios, tai gelbėkit rankas su
tokią priemonę. Ir jeigu kalbant apie pagalbą, ir kaip ir sakiau, veido odos kartais visgi nepavyksta taip apsaugoti, ypač jeigu tai yra laukia labai šaltas vėjas ir tikrai labai žvarbus vėjas, tai veidą reikia jau paskui grįžus namo gelbėti su kauke. Aš išbandžiau štai tokią su avokadais. Tai yra maitinamoji kaukė su koncentruotomis maistinėmis medžiagomis, suteikianti odai lygumo ir žvilgėjimo. Dėti kaukę ir pabūti nuo 10 iki 20 minučių. Man labai patiko susikurti savo tokį kaip ritualą. Prisipyliau karštą vonę, panaudojau labai fainą vonios aliejų, kurį irgi tuoj pat parodysiu, ir užsidėjau šitą kaukę ant veido ir paskaičiau savo knygą 20 minučių. Buvo fantastiška, tikrai oda labai labai atsigavo, tai jeigu jau užsiminiau, tai parodysiu tą aliejuką, apie kurį kalbėjau. Tai yra drėkinamasis aliejus voniai, vertingų natūralių aliejų derinys, intensyviai drėkina ir sumažina odos tempimą. Čia yra pakuoti yra toksai nedidelis indelis, parašyta, kad galima arba supilti visą į vonią, arba supilti pusę. Aš planavau supilti pusę, bet gavos taip, kad supyliau visą, netyčia tiesiog šliukštelėjau, reikia pilti jį į tekantį vandenį ir rašo, kad turėtų būti apie 36-38 laipsnių tokios temperatūros turi būti vanduo. Šitas brandas turi labai nemažai skirtingų visokių aliejų su skirtingam sudėtim ir kvapais. Aš šį kartą išsirinkau aliejų, kuris turi savyje argano, marulos, ricinos ir alyvuogių aliejus. Kvapas fantastiškas. O tokios vonios su šito aliejum, sakyčiau, net nereikia jokio kūno kremo. Kaip tik jokiausi su draugė, kad kūno kremas yra tas, kurį mes dažniausiai pamirštam arba jau tingim naudoti. Jeigu jau pagulėjot vonioj su vonios aliejum, tai nudžiuginsiu, kūno kremo tepti nebereikia. Su kūno kremu ir užbaigsiu šitą apžvalgą. Aš čia turiu brendo Barnangen. Man atrodo, kad rinkoje jie pasirodė liktai praeitą žiemą, jeigu neklystu. Ir aš jau jį išbandžiau jau praeitą žiemą. Čia yra dabar mano antras indelis. Čia yra net ne kremas, o kaip jie vadina, kad tai yra All Over Rescue Body Balm. Čia yra kaip kūno balzamas, nežinau, ar teisingai gali tai pasakyti. Priemonė labai skaniai kvepia, tikrai ne per saldžiai. Bet toks tiesiog prabangus, toks tobulas žiemai kvapas. Nors ir yra labai gerai maitinanti, bet vėlgi labai lengvai pasiskirsto ir labai labai lengvai įsigeria. Puikiai žinot, ką reiškia pagriebti pakankamai sunku kūno kremą ir išsitepti pakankamai išsausėjusią kūno odą. Tai tikrai yra gana sudėtingas uždavinys. Bet šitas kremas tikrai yra labai labai puikus, ypač žiemą, kai ypatingai reikia drėkinti ir gelbėti odą. Taigi, tiek šį kartą buvo mano išbandytų produktų ir mano rekomendacijų. Nesušalkit, saugokit save, savo sveikatą, saugokit savo odą, savo plaukus. Ir jeigu jau pašalot laukė, tai mokėkit save irgi išgelbėti ekstra priemonėm. Jeigu esate atradę kokias nors nepamainamas priemonės žiemos sezonu, būtinai pasidalinkite komentaruose. Jeigu patiko šita apžvalga, neužmirškit paspausti like, prenumeruokit draugo kanalą ir iki kitų apžvalgų.